Sveika. Sveika. Čia podcastas apie mus moteris. Mano vardas yra Irma. Aš esu Vidmantė. Šitas podcastas gimė mums, kad ne iš tai, kad viską mes žinome, o gimė todėl, kad mes norim kalbėti atvirai. Tai be kaukių apie jausmus, tai ką mes išgyvenam. Norim kalbėtis, pavyzdžiui, kaip gyvenime atrodo, kad mes išorė labai gerai atrodo, o vidus tiesiog būna tuščia ir baugu. Ir mes norime apie tai pakalbėti, kaip mes tai ištvėrėm ir nuo ko mes pradėjom. Taip? Taip, ir kaip mes save pastatėm iš naujo nuo lūžio taško, kada esi visiškai sudaužyta viduje, kada eini ir verki viduj, bet niekada neparodai išorėje. Visi žiūri tave, o tu visada šypsais ir visi galvoja, kad tu esi laiminga ir taro viskas gerai. O iš tikrųjų tu išgyveni labai stiprius emocinius lūžius, nes gyvenimas nėra visada lengvas. Tai faktas. Ir mes visada mokomės kiekvieną dieną. Ir gyvenimas mus visada patikrins, ar mes turim stuburą. Ir mes norime tiesiog įkvėpti jūs. Kad tai yra įmanoma, kad tai gali kiekviena moteris tai padaryti. Ir nesvarbu, kiek tau metų. Ir iš tikrųjų mano istorija yra vienokia, o Vidmantės istorija yra kitokia. Ir kai mes kalbėsime apie savo istorijas, galbūt ir tave palies tos pažįstami jausmai. Ir galbūt padėsim žengti tą žingsnį, kad tai nėra baisu, kad tai yra viskas yra įmanoma. Tai būtų mano pirmas klausimas, Vidmantei, toksai, labai gražus klausimas. Ar buvo laikas, kai visi galvojo, kad tau viskas yra gerai, o iš tikrųjų ne? Taip, beveik visada. Visada iki šių dienų? Dabar aš jau susitvarkiu su savimi, nes aš jau žinau, esu pradirbusi su daug praktikų, esu prastudijavus save, prasiknaisiai savyje, atradus savo silpnasias vietas, kur man labiausiai skauda, kaip sau padėti, kaip išlipti. Taip pat man labai padėjo draugės iš to išlipti, kiek mes turėjom daug žinučių. Nes Irma turi vienokią patirtį, kaip ji ir sakė, aš turiu kitokią. Bet iš esmės mes turim tuos pačius išgyvenimus. Tos pačius jausmus, nes dažniausiai atrodo gyvenimo įvykiai būna kitokie, neskirtingi. Nes, sakykime, mano šeima yra vienokia, ne, o tavo šeima yra kitokia. Bet tą jausmą tai mes vienodai jaučiam. Norim meilės, norim saugumą. Norim, kad mus išgirstų ir suprastų. Kad mus priimtų. Tokios, kokias mes esam. Nebesislėpti, nebebūti patogiom, nebebūti tom gerom mergaitėm, kaip mus mokino tėvai. Kaip sakė, man tėtis atsimena, močiutė ir mama, jeigu tu būsi gera, tai tavo vyras bus geras ir tave mylės. Ir tu turi būti paklusni. Sakydavo tai, pirmiausia šeimoje yra vyras, tada vaikai ir tada tik tu. Ir jeigu tai dar lieka jėgų ir laiko, ar lieka laiko ir jėgų po tiek iššūkių, susitvarkyti su vyru, patenkinti jo visus įgeidžius, taip man sakydavo, nes jeigu tu nepatenkinsi savo vyro, tai žinok nieko gero, o tu turi daryti viską, kad jis būtų laimingas. Ir mes augam su šitom stigmom, kurios yra giliai mumyse, ypatingai mūsų metų žmonės. Kai mes gyvenam dviejose pasauliuose, mes gyvenam to posovietiniai, kai tik viskas pradėjo kurtis ir viskas buvo aplink vyrą, nes vyras buvo pagrindinis rūpintojas šeimos. Ir ta moteris turėjo jį patenkinti iki tiek, kad jisai tą grobį tįstų namo. O dabartiniam dienom moteris tįsia tą pagrindinį grobį namo. Ne visada jau yra tik vyras. Ir dabar mes ieškome tos bendrystės lygybės tarp moterų ir vyrų. Mes norim, kad mus išgirstų, kad mus priimtų. Mes nebenorim, kad mus tiesiog nustumtų į šalį kaip savaime suprantamą dalyką. Mes norim, kad mums pirktų gėlės, kad mus lepintų. O nenorim būti tom, kad tai ko tau dabar reikia, taigi daviau čia tas kelius eurus, tai ko tu dar nori, ko čia vis nepatenkinta. Mes norim tikrumo iš vyrų, jausmų, tikro priėmimo, įvertinimo mūsų energijos. Nes moteris yra viskas iš tikrųjų ir nuo moters prisideda. Jeigu moteris yra laiminga, tai ir tarakonai bus namie laimingi. Ir tai yra tiesa, nes jeigu aš esu nelaiminga, jeigu aš eisiu ir burbėsiu, nes tai eilinį kartą ten spintos durų neužsukai, po 2 dienų aš pati užsisuksiu, ar aš prašysiu dar kartą, patikėk manim tikrai ne.
kai susideda viskas tai, kad tu pavirsti į vyrą, nes tu turi perimti kontrolę. Nes tu neturi kitos išeities. Aš manau, kad, pažiūrėjau, tai atėjo tam, kaip sakykime, požiūris gal labiau atėjo, nes anksčiau, kai tėvai mūsų auklėjo, atrodo, požiūris visiškai buvo kitoks. Nes dėl to, kad, pažiūrėjau, ir laikai pasikeitė, technologijos pasikeitė, netgi, sakykime, tam tikri psichologiniai dalykai. Nes šiais laikais moteris, kaip aš galvoju, tik tai ir vienintelė yra mano nuomonė ir aš tikiu šituo, kad, pavyzdžiui, moteris dvigubai, trigubai jos yra išprususios. Jos tikrai viską gali daug padaryti ir išlaikyti savo vaikus, namus, mokesčius susimokėti, Bet paprasčiausiai, o vyras dažniausiai lieka toj pačioj pozicijoje. Ir gaunasi taip, kad tada mes vienas kitą ir nebesuprantam. Nes vyras dažniausiai supranta, kaip, žinai, pavyzdžiui, man tai kas labiausiai labai patinka, kai žmonės sako lygybė. Niekada nebus tos lygybės, nes moteris ir vyras yra labai skirtingi individai, sakykime. Bet paprasčiausiai mes, kaip sakykime, aš ko norėčiau to supratingumo, lydyti šeimą, lydyti santykius, o ne taip, kas kažkas kiek parneš arba kas ką duos. Pas manęs toks yra požiūris labiau. Ane? Ir dėl to gal mes ir esam tokios susiskaldžiusios, nes mes esam visada nepriimtos praktiškai. Aš galėčiau pasakyti, iki šių laikų tas yra, nėra tos lygybės teisės, jeigu atvirai. Nes dažniausiai, jeigu tu darbinės, vyro tai neklausia, kiek ar tu gimdysi vaikų, ar tu auginsi. O moterį tai klausia, tai yra nelygu, nes dėl to visiems kaip būtų moteris. A kiek vaikų turi? A kiek vaikams metų? A kiek čia tau bus tų neatėjimų siknės, kada tu negalėsi ateiti į darbą? Ar tu galėsi būti lanksti ir ateiti dirbti naktį? Taip. Ir tai yra labai daugybė stereotipų, su kuriais mes susidarėm vien todėl, kad esame moteris. Taip. Šiais laikais. Aš manau, ir daugumai susiduria su tais stereotipais, nes jeigu pasižiūrint į savo vaikus, vaikai labai protingi tapo. Ir, pavyzdžiui, su jais yra tikrai daugiau galim iš jų išmokti, nes dėl to, kad jie kitaip žiūri į tą pasaulį. Nes mes dar esame išlikę iš tų laikų, kur anksčiau kaip tėvai auklėjo, būt gera ta mergaitė. O geros mergaitės net nebesinori būti, todėl, kad tu nori būti savimi. Nori keltis. Teisingai. Nori gerti, rūkyti. Reikia, kur tu ten. Nori daug pasipriešinti. Jeigu pasiuntė, tai reikia. Jeigu trenkia, tai duok atgal. Mes nebenorim tylėti. Viskas, viso. Mes nebenorim būti nustumtos į šalį. Nes mes lygiai taip pat įnešam į šeimą, kaip ir įneša vyras. Visi, taip, teisingai. Dabar būtų kitas mano klausimas tau. Kaip tavo kūnas tada reaguoja, kai tau kaip yra per sunku, kaip tu, pavyzdžiui, sakykime, liūdna esi. Kaip tavo kūnas reaguoja į tai visą? Tai tikriausiai pirmiausia pasikeičia mano veidas. Aš tada tampu tokia... Mano veidas nebespindi, mano akys nebespindi, dažniausiai aš turiu stiprią egzemą, todėl kad tai yra iš nervinės pusės. Gerai. Ir mano muilas tai išgydė. Aš turiu muilas. Mes nepasakėm, ką mes veikiam. Aš nesitikėjau iš tikrųjų, tai buvo toks kaip hobis. Ir yra ta vidinė būsena, kada aš kaip krimtau kaip ir lūpas, bet aš visada galvoju, kaip aš atsidūriau toj pozicijoje ir kad aš esu niekam tikusi, nes normaliai žmonėm negali taip nesisekti. Dėl ko dar ir idėja buvo to podcast'o, kad pasakyti kiekvienai moteriai, kad viskas yra gerai, kad su mumis viskas, kad mes nesam nevykėlės, kad tai tiesiog būna tokių dienų ir padėti iš to, kaip aš, pavyzdžiui, iš to kapstausi, ką aš darau, kaip aš atrandu tą savo vidinę būseną, kada aš nusiraminu ir sakau savo, kad man viskas yra gerai, gal tik diena yra bloga. Tai yra bloga diena. Ir rytoj bus geriau. Taip. Šiandieną mes praeinam, viskas yra gerai, aš tiesiog save nuraminu, kad aš nesu nevykėlė, kad tai tiesiog tokie įvykiai, kad tai yra pamokos ir padėkoju, ačiū už pamoką, išmokau, judam toliau ir man kaip ranka nuima. Ir tada viskas pasibaigia, žinai, ir tada tu eini toliau. O tu? O mano kūnas tai labai stipriai reaguoja, nes, pavyzdžiui, kai pradėjau tą tokį depresinį savo kelią, sakykime, ir aš labai sunkiai depresiją turėjau. Ir iš tikrųjų mano kūnas labai stipriai reaguoja. Pavyzdžiui, jeigu aš labai, sakykime, duodu pavyzdį, skaičiuoju pinigus, man reikia, sakyti, tas mokesčius susimokėti ir automatiškai tu stresuoji, nes būna tokiu atveju, kad tau ir neužtenka. Ir kas gaunasi tada, pas manęs gaunasi, tada kojos pradeda tirpti. Pavyzdžiui, stringa balsas. Netgi atrodo būna, kad tu net negali kažko įsakyti, atrodo skauda čia jo. Tada svoris auga automatiškai, nes dėl to, kad tu pas manęs yra, kai aš stresuoju, dažniausiai aš valgau. Užvalgai. Nes dėl to, kad kompensacija savo, supranti,
Žinai, tai yra iš tikrųjų, netgi aš turėjau ir pavyzdžiui, sakykime, mane, aišku, šią dieną jau nebeturiu, bet tuo momentu turėjau ir tam tikrus stiprius šitos panikos priepuolius. Netgi tokiu atveju, kad būdavo krisdavau be sąmonės. Eidavau, sakykime, kažkas padarydavo, pokšt, ir aš nualpstu. Staigiai. Kiek turi būti? Antiek, va. Kas turi būti pas žmogų, kad tas žiauru, tikrai žiauru. Antiek tu save pati, bet tai čia tu pati. Tu savo leidi, tu priėmi tą. Taip, nes dėl to suprantai, kas yra, kai gyvenime kažkokie įvyksta tavo įveikiai, ne, ir kai tu bijai tai pasisakyti, tu, kaip sakykime, neįsigydai, tu neieškai tos problemos spręs, bet tu prarynė, tu ir toliau gyveni, o ta problema tavyje, jinai auga ir auga. Ir po to ateina va tokie dalykai, kai kiti žmonės net ir žudosi iš tikrųjų. Nes nebepaneši. Tai taip, jeigu tu nešluosi šiukšlių namuose, tai jos tai neišnyks. Jos kaupsis, teisingai? Teisingai, be važiuoju, kaip sakykime, dabar aš labai dėkoju va šitam laikotarpiu, kad yra tam, tikrai tas internetas yra visagalis, nes jeigu žmogus renka informacijas, vis laiką išgys. Kaip bebūtų anksčiau ir vėliau. Nes dėl to, pavyzdžiui, yra mokymai, sakykime, yra, kur žmonės kalba toliau, kad, pavyzdžiui, dabar paskutiniu metu moteris ką daro, jos atvirauja viena su kita. Taip, todėl tas podcastas yra svarbiausiai. Ir yra. Dėl to, aš turėjau puikią moterišką bendrystę, kada tu jautiesi kaip viena, kada tu jautiesi priimta, suprasta. Ir tikros draugės, jos tave pakels ir sakys, tu gali, tu eik, tu šaunuolė, viską tu gerai darai. Jos tave paskatins eiti ir tu jautiesi priimta, suprasta ir tau yra daug lengviau. Todėl yra dar tas podcastas, kad mes norim, kad jūs kalbėtumėt su mumis visada. Taip, užduotų klausimus. Taip, užduokit klausimus. Mes kursim grupę taip pat vėliau. Yra planas, tik nežinau dar, kurią platformą pasirinksim, ar WhatsApp, ar Telegram, ar ką. Aš manau, bet visokias mes galim platformas pasirinkti, galim pasirinkti Instagram. Arba galėsim paklausti jūsų, kas yra patogiau. Kad sukurti moterų bendrystę, kad kalbėtis atvirai, nes būkime atviri, dažniausiai net ir šeimos nariams tu bijai pasisakyti, vyrui bijai pasisakyti, nes jie kartą pasakysi ten. Tu tiesiog viską kaupi, nes tu, o dėl ko tu bijai, dėl to, kad ką apie tave pagalvos? Aš labiausiai, žinai, ko bijoju, paprasčiausiai man toks jausmas būdavo, pavyzdžiui, kai aš turėjau gilę tą depresiją, ne, ir būdavo tokiu momentu, kad tu iš lovos negalėdavai atsikelti, nes tau neina paaiškinti, kaip tau yra sunku net pajudinti kojas, išlipti iš lovos, nes sako, stok, eik, o tu negali. Ir toks, žinai, jausmas, kad tavęs nesupranta. Atrodo, tu nori pasakyti savo priežastį, kas su tavimi yra negerai, ne? Bet nesupranta, dėl to ir gaunasi tas atstumimas, žinai, ir viskas. Dėl to, žinai, gal tu nenori būti nuteista dėl šitų dalykų. Ir tu vis tik gal ką pagalvoti. Ne tai ką pagalvoti, žinai, o tinginė, nesikelia, neina, nedirba. Anksčiau sakydavo, atsimenu, man atėjo sakydavo, depresija tai yra ponų išmislas. Tas jie tingia eiti. Bet taip sakydavo, tai yra ponų liga, ponų išgalvota nesąmonė. O jinai yra labai žudanti. Bet tai ta stigma ir yra tau nusėda, kad čia nėra liga. Ne, visiškai. Taip tau sako, kad tai nėra liga, bet tai iš tikrųjų yra. Taip. Ir tai yra dar viena priežastis, dėl ko tu bijai pasisakyti. Taip. Ir kai tu sakai savo draugiai, aš jaučiuosi taip ir taip, turbūt man tas ir tas, ir jinai tave priima. Taip ir norim sukurti moterišką bendrystę, kur mes būsim atviros vienos su kitom. Mes jūs priimsim, jūs priimsit mus ir mes atvirai kalbėsim. Be kaukių, rodysim, kokias mes esam. Kiek mes kartais padarom nesąmonių ir vis tiek iš to iškopiam, kad jūs nesijaustumėt, kad aš padariau nesąmonį, oh my god, dabar kad ne, viskas yra, mes priimsim, be jokio smerkimo. Jo, kai sakoma, klysti yra gerai. Ir žmogiška. Iš klaidų mes mokomės. Pažiūrėk, mes, jeigu neklaidos, aš nebūčiau dabar čia, kur aš esu. Ir tikrai nebūčiau nieko sukūrus apskritai, jeigu ne mano klaidos, iš kurių aš pasėmiau pamokas ir po to, kai tu kuri vėl kažką, viskas einasi daug lengviau. Ne? Taip, brangia, iš tikrųjų tai yra tiesa. Iš tikrųjų. Ir mes dėl norim padaryti tą moterišką bendrystę, kad aš tikrai nebūčiau niekur kažkokio panašaus podcast'o apie moteris, nes pagal mane moteris yra viso ko varomo jėga, energija ta, kurią mes duodam. Realiai, niekas negali išgyventi be moteriškos energijos.
Tai taip, nei vaikai, nei Net gyvūnai negali, atrodo, išgyventi. Net vyrai negali išgyventi. O moteris tai visų išgyventi. Realiai taip. Bet niekas neįvertina mūsų nei energijos, nei laiko, nei kiek mes atiduodam. Moteris yra, aš jaučiuosi taip, kad būčiau vis laik nustumta į kažkokią šalį. Taip, praeik. Tai pasitrauk, aš noriu praeiti. Jaučiuosi neįvertinta, žinai. Tai tokia, kad negerbiama, nesuprasta, nepriimta. Dažniausiai aš turiu galvoti, ką aš sakau, nors aš nenoriu galvoti. Kodėl, pavyzdžiui, man su tavimi, aš negalvoju, ką aš sakau, tu mane priimi, kokia aš esu, aš tai priimi, kokia tu esi. Mes negalvojam, kaip komunikuoti viena su kita. Arba tinki, arba ne. Taip. Jeigu netinki, sako, viso gero. Taip, duris ten neužrakintas. Atrodo, taip žemėlapį rankas ir pasinti 4 puses. Ir viskas labai paprasta. Ir tada tu neapsikrauni. Aišku, iki tokį lygį, kokie mes dabar kaip šiandien jaučiamės, žinoma, mes atidirbusios esam tam tikrus savo, sakykime, stereotipus, sakykime, ten kaip įsivaizdavom, kaip moteris turi atrodyti, pavyzdžiui, kaip ir dabar, ne, mes norim net ir namų sąlygos daryti, nesvarbu, tau nereikia būti gražiai. Tau nereikia kažko prisidaryti, kad išeiti į viešumą. Tau to nereikia, tau reikia būti savimi ir tiesiog žengti, kaip sakykime, mylėti save, kaip ir vieną tokį klausiausi žmogų, kaip ir labai gražiai pasakė, pamilti save taip pat turi tą raumenį užauginti, nes neket savęs mes taip užsiauginom, kad wow. Ir man, žinai, kaip man anksčiau sakydavo, tu turi mylėti save. O kaip, jo, tai ką daryti? Aš meilę savo, tai yra nusipirkti naują suknelę, nusipirkti naujus batus. O moteriškumas, aš galvoju, kad yra, jeigu aš turėsiu iškirpti iki va čia, tai aš jau būsiu moteris. O tada, žinai, rodysiu viską, ką turiu, tai jau čia bus labai viskas moteriška. Bet juk iš tikrųjų tai visai ne taip. Ir iki to taško tu turi tiek dirbti, aš tiek mokymą esu prapirkus ir tiek pinigų išleidus. Ir mes per šitą podcastą aš dalinsiuosi visom praktikom su jumis nemokamai. Jums nereikės niekur iš nieko pirkti, nes aš jau tą esu perėjus, kaip pavyzdys. Žinai, kaip sakoma, turėsit pasidalinti tik tais. Užlaikinti ir pasidalinti. Ir subscribe. Ja, būtinai, nes dėl to, kad tai mes jausimės, kad mes esam naudingos jos. Kad tai būtent, kad mes padedam, nes išeiti mums šnekėti apie save, apie savo nuopolius, apie savo nuodėmes, apie savo, kiek mes ko padarėm. Aš tai tikrai lyrautu. Jo, ir visi žinos, mes kalbėsim apie savo eksus teisingai, apie ką aš niekada nekalbu, bet mes kalbėsim tai viešai. Mes būsim be kaukių ir išeiti be kaukių, kalbėti su žmonėm. Visi mus stebi, visi mus stebės, ir aš net nesijaukiu, kad tiek bus susidomėjusių, kai mes paleidom reklamą, kad mes darom podcastą. Jūs neįsivaizduojat, kiek aš sulaukiu, tai kada, tai kaip, kiek žmonių žiūri, kiek jie laukia ir kalbėti man apie savo buvusius santykius, apie galbūt esamus santykius, apie savo nuopuolius, apie vaikus. Mums tai yra drąsa, tai yra sunku, todėl kad mes būsim teisiamas, nesvarbu, ką mes darysim. Ir mums man tai asmeniškai to nereikia, bet aš einu tam, kad parodyti moterims, kad mes esame moterys, mes norim dalinti su jumis, mes norim, kad jūs dalintumėte su mumis, mes norim jums padėti suprasti tam tikrus dalykus, kad jums būtų lengviau suprasti, ką jūs norite daryti, kaip jums padėti, kaip jums išsikuopti, kaip jums išsigydyti. Ir kad viskas, kas vyksta tavo gyvenime, yra beveik viskas. Yra normalu ir yra nebe priežasties. Kiekvienas nuopolis, kiekvienas tas, kai tu gauni per galvą, tai tu tiesiog tau siunčiami yra signalai, kad tu turi augti. Nes nepamirškit, Dievas silpnų nemuša. Jisai nesiunčia 7 pamokų. Jie ten kažkur šliaužia ir jiems yra gerai. Bet siunčia tiems, kas yra stiprus ir gali kilti ir vadinasi, kad jie pakils iki tą tašką ir atras save. Gal siunčia, pavyzdžiui, sakykime, mane, pavadinkim, Dievas, angelas, visata. Na gerai, vidinis aš dar yra. Jo, dažniausiai tas ir yra vidinis aš. Bet žinai, aš kaip galvoju, ne tik, kad stipriems siunčia visą šitą, bet aš manau, siunčia tie, kurie nori išlipti iš tam tikros problemos, sakykime. Nes stiprus žmogus yra tik tada, kai jis išlipa. Bet, pavyzdžiui, tikrai yra labai daug ir stiprių žmonių ir, pavyzdžiui, tu atrodo, nueik tenais ir tau viskas bus gerai, bet jis nenori. Tai aš galvoju, daugiau siunčia, sakykime, tokius signalus tik tiems žmonėms, kurie nori, kurie pasiduoda tai pagalbai. O gal siunčia visiems, tai kiti ignoruoja?
Aš sakyčiau, jie tinginiai. Kam čia man Tai reikia? va, Man taip tas gerai. yra. Arba Ateis va, kažkas paduos, va, saldainį paduos, jūs suvalgysiu ir man tai. Nes, pavyzdžiui, išlipti, pati didžiausia yra kova tik tai su savimi. Visiškai. O ir pats didžiausias darbas. Aš niekada taip sunkiai nieko Oi. nesu dirbus per savo gyvenimą, kaip darbo su savim. Tai yra beprotiškai sunku. Ir jeigu tu dar pajauti savo tas silpnasias įdas, kurios yra ir tai yra pats skaudžiausias dalykas. Tai yra tokia kančia. Tai yra kančia, aš kartais vat ir sakau, o nafik aš tiek nesinėjęs, kam reikia, gyvenčiau, va, kaip visi normalūs žmonės, nueičiau į darbą, grįžčiau po darbo, kam man tos studijos, kam man tas verslas, kam man tas džymas, kam man dar kas darbas papildomai, dar žiūrėk podcastas, už pat savo sėdėčiau ramiai, valgyčiau čipsus, gerčiau gal ką nors, žiūrėčiau kokį serialą ir savo gyveni. Ir dauguma taip gyvena. Ar jie skundžiasi? Ne, bet jie stumia ant tų, kurie daro. Atkreipkite dėmesį, tie, kurie nieko nedaro, jie geriausiai žino, kaip to padaryti. Čia yra tokia taisyklė, tarsi pastebėjai, kad tie, kurie sėdė va tai, va visą laiką, tai čia žinai. Visada, nes dėl to, žinai, dėl ko, man atrodo, tas žmogus jaučia, kad jis, žinai, toks, gal tam žmogui daugiau kyla pyktis ir pavydas, nes tu sugebi daryti žingsnį, o jis nesugebi. Paprasčiausiai, žiūrėk, aš tau duosiu pavyzdį. Kitam, tu sėdi šūdė, tą pačiam šūdė, sakykime, atsikeli su gera nuotaika ir sakykime, oi, kaip mano geras gyvenimas, aš einu piekiai, tu tada eini. Bet sėdėdamas tą pačiam šūdį ir atsikeli su bloga nuotaika, tau viskas atrodo griūna. Nes kai esi su gera emocija, tu darai žingsnius, tu darai veiksmus. O bloga emocija dažniausiai būna labai ilga. Irgi būna iki metų, iki 2 ir nežinau, iki gyvenimo galo gali. Tai kai sako, jeigu nori pokyčių, jų niekada nebus, jeigu tu darysi tos pačius dalykus. Tu niekada neturėsi pokyčių, jeigu tu atsikeliusi su šūdina nuotaika ir jos pats savo nepasikelsi, nes tu žingsnių nedarai, tu disciplinos nedarai, tu nieko nedarai. Tu tiesiog nesprendi problemas. Nes, pavyzdžiui, kaip sakykime, mokesčius susimokėti mes visi žinom. Kaip uždirbti pinigus mes irgi visi žinom. Kaip užauginti vaikus taip pat mes mokomės irgi žinoma, ne? Bet vat, kaip savo padėti, va čia yra didžiulis klausimas. Nėra jokios informacijos, kaip ir sakau, va, kas yra tas moteriškumas arba kas yra meilė savo. Nu, kas yra meilė savo? Va, galite atsakyti po podcastų vėliau, kas yra meilė savo. Labai įdomu suprasti, kaip jūs tai suprantate, nes aš, pavyzdžiui, dabar jau žinau, kas yra meilė savo. Aš irgi. Ir mes kitam podcast'e padarysim, jeigu nebus noro jūsų su pageidavimais, apie ką norėtumėt, kad būtų antras mūsų podcastas, tai mes padarysime apie meilę savo. Kas yra ta meilė savo? Pagaliau, pasakysim tiesą, kas yra ta meilė savo. Atvirai, ir jums nebereikės galvoti, tai va čia nesuknelį reikia nusipirkti. Ne, tikrai. Kai sakoma, išorinis pasaulis jis yra vienoks, nes išorinis pasaulis dažniausiai, žinai, kam yra skirta avinams, kurie eina tam visi vienodai. Man reikia būti taip, nes kiti tokie yra. O vidinis yra pasaulis tik tai tavo. Arba tu jį priimi savo pasaulį, arba ne. Ir vaikštai su kaukė? Taip. Su daug kaukių. O su kaukėmis puikiai žinom, kaip yra labai sunku vaikščioti iš tikrųjų, kai tu grįžti namo ir įsigniaubęs verki ir atrodo, aš niekaip nepritampu, atrodo, kaip baisu iš tikrųjų. Tau tai buvo? O Jėzu, bet man tai tu net neįsivaizduoji. Tai žinai, tu susidak dabar tokį pavyzdį, aš tau sakysiu. Tau sako, kad tu esi labai gražus žmogus, tu pareini namo, tu savęs to nematai. Ir tu bliauni, nes tu gaunasi, supranti, kad tu jauti, kad kažkas yra ne taip, kad tu nenori tam pasaulyje gyventi. Tu atrodo kažkur, kad kažkokia kitoj planetoj tu norėtum gyventi, kad tave suprastų. Supranti, yra tokių. Ir, pavyzdžiui, žinai, aš tau galiu pasakyti, yra gal ne baisiausia, bet gali būti kiti, gali ir nesuprasti. Nes, pavyzdžiui, mano vaikystė, mano paauglystė buvo labai be galo graži ir iš tikrųjų niekada gyvenime nebuvo tokių, žinai, kažkas bulintų tave arba ten sakytų visokiais negražiais žodžiais. Mes su broliu buvom visur matomi. Ir kodėl ta meilė ne savo atsirado, aš papasakosiu vėliau, ateityje, kai mes kalbėsime apie meilę, dėl ko tai man įsivystė. Ir kai pagalvoju, ir tu sėdi ir galvoju, nu tai kas Irma su tavimi yra, blin. Atsistok, daryk kažką, o tu negali, nes tu jauties, ne ten, kur tu turi būti ir viskas. Būdavo. Gan sunkiai.
Mes visi, aš esu irgi turėjus kaukę, bet dabar nebeturiu. Ne, aš ir... Patinku, arba ne? Aš tau pasakysiu, kartais net baisu kalbėti, nes galvoju, kai šausiu. Aš iš karto pasakau, žinok, gali nepatikti. Tai tikrai nori išgirsti nuomonę apie save, nes aš tikrai neviniosiu į vatą ir pasakysiu, taip yra, žinok, gali nepatikti. Ir kitaip būna, kokia įžiūris, tai kokia pasikėlus. Ne. Tiesiog aš nebepatogi, aš nebeturiu kaukės, aš esu, bet tikrai, man nebaisu pasakyti, ką aš galvoju, man nebaisu gyventi taip, kaip aš noriu gyventi, man nebaisu kas kartą pasikeisti partnerį, nes man nesvarbu, ką žmonės galvoja, jeigu man yra negerai, aš taip ir padarysiu, aš nebeturiu kaukių, aš nebeturiu, ką matai, tas ir yra. Ir žmonės iš tikrųjų yra kažkiek šokiruoti tuo, nes jiems atrodo, kad tu esi pasikėlus. Žinai dėl ko? Todėl, kad tu visą laiką buvai tas žmogus, kur patogi, linčio gal. Ir tu energetiškai netgi jis žino, kas su tavimi yra, sakykime. Ir tau vieną dieną pasikeičia. Ir tada žmogus nebesupranta, kaip su tavimi kalbėti. Nes todėl, kad tu esi kitoks. Todėl, kad tu kitaip matai. Tu netgi į veiksmus žiūri visai kitaip. Net, pavyzdžiui, sakykime, būna jau kas nors, pavyzdžiui, pasakytų blogą žodį. Tu pasiklausai, gali net nusijuokti ir nueiti, nes tai yra juokinga. Tai yra juokinga. Nes gaunas tu ne apie mane šneki, o tu šneki apie save. Būtent, bet tai kamerina, kai žmogus sako tau blogus dalykus, tai jis ir kalba apie save. Iš tikrųjų, tai jis. Tai ne tu, tai ne apie tave, tai apie jį. Tai geriausia, aš tai paklausau, ką pasako ir galvoju, okei, savo prisitaikyk dabar šitą, nes tu čia apie save kalbėjai. O žinai, kaip aš galvoju, Dieve, koks tu varšus, kaip tu savęs nekenti. Aš tik kartais būna galvoju, durnas ir palieku ramybėj. Tiesiog, nebeįbuosi laiko, eini savais keliais ir net nebegalvoji, net neužsiimi. Arba tas pats, kas, jeigu tu, tarkim, turi kažkokį tai lengvą ginčą, ne, savo nuomonę. Ir tas žmogus, tu žinai, kad tu esi teisė. Nu, čia yra geltona, jis sako, čia yra juoda. Ir aš kai suprantu, kad, nusikvailas, tai ką man įrodinėti, aš žinau savo tiesą ir man to pakanka. Ir aš sakau, jo, gerai, viskas, okei, tu gali likti su savo ten juoda. Ir tiesiog tu esi antiek su savim gerai, kad tau jau neberūpi būti teise, nes tu esi teisi su savim. Ir tu žinai, kad čia yra geltona, nesakiau spalvos. Ir viskas. Ir tu antiek tu esi laisva, antiek tu esi nebesukausta kažkokiam grandinėm ir tau yra taip gera gyventi. Tau yra taip gera atsikelti 6 ar 5 valandą ryto, eiti į darbą, ramybę, tu neprivalai nieko rodinėti, viskas, tai čia yra baigta, dabar esi tik tu ir tavo laimingas gyvenimas, ir tu eini, ir tu žiūri, kad aš šitą rodinę, ir tau visai vienodai, tu varai savo keliu ir savo tempu, ir tu nebesiginčiai su nieko. Teisingai, jo. Ir tai yra pati didžiausia vertybė. Ta meilė savo, tai jį padaro, tai, kad tau neberūpi, tu nebenori būti nei patogia. Jeigu tavęs nepriima tas, tai gerai, tai kažkas tai priims. Vadinasi, čia yra ne tavo vieta. Tu nebebandai įtilpti, būdamas mandarinas, į braškės vietą, pavyzdžiui. Nes tu neįtelpi, viskas, tu neįtelpi ir tu neįtelpi. O senųjų aš, tai būdavo aš, ten grūduosi visai, kaip bandau įlysti tą. Žinai, ir jungia tą tokį durną šypsnį. Jo, čištišką viskas. Paklusnumas. O, aš taip, aš dabar gera mergaitė. Na, nes ginčytis negaliu. Negaliu, paliks, nebus kaip susimokėti mokesčių. Ne, iš tikrųjų. Reikia žingsnį dėtis dėl savęs, o ne dėl kažko. Netgi galiu pasakyti, pavyzdžiui, mano sūnui yra 20 metų, jau kaip aš galiu pasakyti, jau nebesu vieniša mama, bet esu mama tik tais, nes užauginu savo vaiką. Ir galiu pasakyti, aš jį myliu beprotiškai, atrodo, ir visas pastangas dėjau būti ta gera mama, ir kažkokias ten informaciją duoti vaikui. Ir aš galiu pasakyti, vaikas viskas, jis dirba, išeina, o tu ką darai? Supranti? Ir tu žiūri, tai ar aš taip ir nugyvensiu? O aš dar jaunas žmogus, kur dar galėčiau viską pamatyti ir jausti, ir mylėti, ir būti graži, ir kokia tik tais tu nenori. Arba nori. Tai va, ir aš kažkaip ir po to pagalvoju, vaikas viskas jau išeina į savo gyvenimą, jis kuria savo klaidas, o aš turiu gyventi toliau.
O kai mes gyvenom irgi, kai sako, dėl vaikų, taip, aš ir sutinku su to, jeigu vaikas atsirado tavo gyvenime, ne, tu turi jį užauginti, išleisti į gyvenimą, bet tikrai ne dėl vaikų gyventi. Ir jeigu vaikai nori išeiti gyventi, sukeičiat, pavyzdžiui, tu turi išleisti, tu turi gerbti tą žmogų, jeigu nori, nesvarbu, kad yra tavo Nes vaikas. jis yra žmogus, taip, jis turi gyventi savo, jis turi savo kelią. Taip. Jeigu jis nori, tu turi gerbti tą norą. Mes apie tai taip pat diskutuosim kitose podcastuose, apie vaikus. Ir kaip tu sakai, ne, kai jisai išeis, ir man tai buvo, mano dukros išėjo pas tėtį gyventi, ir aš nebežinau, kaip man gyventi. Mano visas gyvenimas buvo aplink jas. Aš 8 metus rytą kėliaus, dėl jų pusryčius dariau, viską dariau. Mano laikas buvo sustiguotas minučių tikslumu. Tai buvo viskas. Man tai, ir kai tu išeina, tavo lieki tik su savim pačia. Tai yra dar vienas toks geras 25 metų, kas mane labai sudaužė. 25 metai tai sudaužė, kad gimė ir verslas, ir podcastas. Todėl, kad tu, kai pradedi su savim dirbti, kai tu nenori būti ten nukritus ir gulėti ten, atsigulus ir gailėti savęs, nes tu dabar... Nes skauda. Nes tau šakas, kaip tau skauda. Tu esi sulaužyta tiesiog. Ir tu nebežinai, kaip tau gyventi toliau, ką tau daryti, nes... Aš tai vardau kiekvieną dieną 3 mėnesius, nes tai yra be galo skaudu. Bet taip, bet tada tu pasineri į save ir tada tu atrandi tiek daug gerų dalykų savyje. Tiek daug. Tu žinai, kaip sakoma, tu matai, kiek tu daug pliusų tu turi, ne? Ir po to tu galvoji, kiti žmonės to neturi, ką tu turi iš tikrųjų, ne? Ir pavyzdžiui, kai dabar mes šią dieną išeinam į viešumą, tu susiduoji, kiek mes esam pasiekusius. Savyje, nebijoti, kalbėti. Tai ką aš sakau, ant tiek kaukės nukrito, pančiai nukrito ir mes žinom, mes susilauksim tikrai viską. Tai yra normalu ir mes tai priimsim. Ir mes jau turim tokią stiprią odą, kad jau aš nežinau. Dar neturiu tokią stiprią odą. Turi, nesakyk. Taip, ji turi stiprią odą. Dar kažkur reikia palūpti gerai. Aišku, vis tiek, jeigu tu leisi, kad tave skaudintų, tave ir skaudins. Bet aš manau, žinai, kas skaudina, man atrodo, skaudina tai, ko tu pats nepriėmė. Kad savęs nepriėmė. Aš duodu pavyzdį, duokim pavyzdį, pasakykime, ne, kažkoks, paliečia milijonierius, sakykime, tas tai milijonų uždirbo, aš matai, nes nedėjau, sakykime, tam pastangų, kad aš tapčiau milijonierė. Ir tu jam pavydi dėl to, kad tau skauda. Ne dėl to, kad jisai padarė šitą dalyką, bet kad tu nepadarai, nes tu nieko nepadarai dėl savęs. O jeigu atvirai, man milijonų nereikia, nes milijonieriai labai blogą gyvenimą gyvena. Aš paimčiau ir kas turi atliekti. Paimti tai jo, bet nenorėčiau. Aš norėčiau. Nežinau, irgi tai gyvenime. Niekada nevėlu yra. Jeigu tu turi smegenų ir esi sąmoningas, tu su milijonu gali šitą nuveikti. Bet jeigu tu esi kvailas ir tuščias ir godus ir tau tie pinigai yra, kitą kartą būna iš dangos nukrenta, nuo tėvų palikimai, dar kažkokie kiti dalykai ir pasisekė. Bet nevertina po to. Kas turi lengvai gautus pinigus, nepraėjo vargo, kad užsidirbti ir nepradirbę pamokų, negavę to streso. Tu žinai, ir tu nesupratę, kas yra tas gyvenimas. Tai jie ir neįvertins ir jie nėra laimingi. Ir dažnas sako, kad būdamas, gyvendamas ten nuo algos iki algos, tas žmogus yra daug laimingesnis ir jis yra daug tyresnis ir daug švelnesnis už tą, kuris turi milijonus. Nes kai tu turi milijonus, tada tu ten turi kitokį visokį dalyką, kurie tau laimės nesuteikia, nes pinigai laimės netneša. Tai gerai, tai kuo tau pačiai šiuo metu reikėtų? Dabar šiuo metu, kaip dabar sėdi ir kalbi, sakykime, ko dar tau reikėtų pačiai labiausiai? Čia iš kokios pusės? Tai aplamai, iš visos pusės. Aš norėčiau... Nesvarbu, bet ko dar tau labiausiai reikėtų? Aš norėčiau iš tikrųjų sutikti žmogų, kuris mane primtų toje, kokia aš esu. Aš esu ta tokia, pavadinkim naivė, aš tikiu meilė, tikra meilė, tikrų tokių... Kada tu rūpi, tave priima, tavęs nebando sukontroliuoti. Aš nesakyčiau, kad tu esi naivi, tu nesi naivi, tu esi labai protinga, bet žinai, kai tu tiki tą tyrumą ir kai tu pats esi tyras, tu ir tiki, kad kitas žmogus yra tyras. Ir viskas. Nes, pavyzdžiui, sakykime,
Apie meilę tu nemeluoji, ne? Tu ir tiki, kad kitas žmogus nemeluoja, nes tu nemeluoji. Tu nematai blogo, Tai ir nematai tai yra ne naivumas, o tiesiog tai yra tyrumas. Naivumas, aš manau, kai sakysi, va, tau duodu milijoną ir nėra to milijono. O tu tiki, kad tu gausi. Ja, ko tu tiki, kad tu jau gausi. ateina? Aš sakyčiau, arba žinai, sakoma, žiūri dangų, gal iškirs milijonas, va čia yra, žinai, Koks ant galvos paukštukas. Ne, bet aš manau, kad tu esi tyra. Tu esi O, tyra čia ant geras šitų komplimentas. santykių, ant meilės. Pavyzdžiui, aš irgi tikiu dar tą tikrą Aš meilę. irgi tikiu. Nes, pavyzdžiui, sakykime, irgi, kai sakoma, motinos meilė vaiko prilygsta Dievo meilė, ne? Bet, pavyzdžiui, kai nori tų santykių, nu tu ją tiki. Pavyzdžiui, mano tėvai iki šių dienų jie gyvena ir aš matau, pavyzdžiui, kaip mano tėtis beprotiškai mano mamą myli. Tai aš ir tikiu, kad tai įmanoma, supranti. Dėl to tas ir yra tikėjimas. Bet kai yra žmonės pakankamai antiek sugadinti, ir tada tu ką pasidarai, tu tiesiog stebi. Nes atrodo, nu gal atsiras tas žmogus, duok Dieve, kad jis atsirastų, o ne gal kur nors. Gal dar negimė, girdi? O gal ir dar negimė, nu, sakykime. Nu dabar šiais laikais, žinai. Jo, bet esmė, kad aš norėčiau pagaliau sutikti žmogų, kuris iš tikrųjų turi tikrus jausmus. Atvirumą. Jis pats save vertintų iš tikrųjų. Jo, tą gerbtų save, būtų, ta prasme, atviras, nuoširdus, mylintis, priimantis, kad mane pasirinktų. Aš noriu būti pasirinkta, o ne ten kažkur ten eiliai. Tarsi, kad kažkur kažkas yra svarbiau negu, kad tarkim aš, ne? Aš noriu pajaus, noriu surasti tą tikrą meilę. Žinai, tai tokia ištikimybė, ne viens kitam. Nes, pavyzdžiui, man pagarba yra aukščiau už meilę iš tikrųjų. Nes, pavyzdžiui, sakykime, ir duodu vėl, aš matai, kai sūnų auginu ir aš galiu pasakyti, aš kaip esu sakęs sūnų, aš tave beprotiškai myliu, bet jeigu tu jau manęs negerbsi, vaikeli, mamos ranka, žinok, bus. Dvi. Bet, žinai, kai žmonės nebegerbta, žinai, pavyzdžiui, myliu, atrodo lengva pasakyti, net tas, kur žmogus neturi savo pagarbos iš tikrųjų. Ir kaip lengvai jie tai sako, aš tave myliu, tiesiog paprastai. Ir tu, taip buvo labai greitai, taip, aš tave myliu. Už 5 minučių, kai tu pasakai, kad tikriausiai mums nepaliks tie santykiai, jis dingsta taip, nei būtų niekada nemylėjęs. Dar iš karaidės pavadint, dar iš tenais. Tai aš niekada nesuprasiu tų dalykų, nes jeigu tu myli žmogų, tai tu nedingsi iš karto už 5 minučių pas kitą ar buvusią žmoną, ar dar kažką. Nu kaip pavyzdys, nes jeigu tu myli, tai jau tu myli, tu nebesišvaistai tai žodžiais tuščiai. O dabar o dabar žmonės to gali sakyti bet ką. Va tai tu ir sakai, va, tikrai aš, nu tai pas tyra, nesakei. Nu ir aš tikiu. Arba duodu pavyzdį, žiūri tavo nuotrauką, aš tave myliu, o ką tu myli? Mano nuotrauką? Tas suranti, tas myliu, nu tu vilniai rautų galvoju. Tai labai greitai, viskas būna, aš tave myliu, aš noriu su tavim gyventi, kurti šeimą ir panašiai, o paskui pasižiūriu, kad čia man vaiko nereikia, mano dukros ateičiau gyventi, aš norėčiau turėti partnerį. Tai buvo mano toks noras, bet aš nežinau, ar jis bus įsipildęs ar ne. Aš manau, įsipildys. Kai geriems žmonėms nutinka geri dalykai. Visą laiką. Anksčiau ir vėliau atsitinka. O tavo dabar mažutė? Mano tai išmokti save mylėti. Dabar, va, kaip sakykime, aš žinau, kaip turiu tai daryti. Nes dėl to, kad buvo mano draugė labai stipriai padėjo, kaip sakykime, tam tikrus blokus man jinai atjungė ir atėjo tas toks, žinai, prisiminimas nuo 19 metų, kur tu buvai užsiblokavęs. Ir, sakykime, dėl to tos ir klaidos eina, nes tu bijai būti išduota. Sakykime, man, arba palikta. Ir kai tu nesupranti to veiksmą ir pasąmonę, tu tiesiog užsiblokuoji ir darai 100 klaidų. Ir visą laiką lipi ant to pačio grėblio. Nes ir dažniausiai ir partneriai gaunas. Kai tu bijai, atrodo susipažįsti, o ten tiek tų klaidų padarai, tu neįsivaizduoji. Ir atrodo, gal ir būtų geras žmogus, bet žinai, kiek ant tu jo varai. Tu toks, senoks, žinai, tas išlint, nes dėl to tu bijai. Ir, pavyzdžiui, kai paskutiniu metu, prieš porą mėnesių, nesakykime, prieš jau čia dabar, sakykime, gaunas 2 savaitės, kai labai gerai jaučiuosi. Tuo metu aš irgi buvau depresijoje, nes aš galvoju, kodėl, kas atsitiko su manim, kodėl aš negaliu save tiek labai pamilti, nes dėl to, kad ir tu, žinai, sėdi ir tu galvoji, kas tokio gyvenimo mano įvyko, kad aš taip savęs nekenčiu. Ir gan stipriai. Ir po to man draugė, kai padėnės, jinai užsiminėjo numerologiją ir jinai man taip atjungė, žinai, sakykime, atvėrė gerus vartus.
Bet tuo momentu, žinai, kai tu supranti ir, žinai, ir atrodo, tas gyvenimas taip prabėgo, supratai, kiek klaidų padarė dėl vieno streso, kur tu buvai labai stipriai užsiblokavęs ir tada, žinai, ir pradedi verti, oi, tu Vilniai rato, kaip aš save plakiau, žinai, va tas supratingumas ateina. Bet kaip ir minėjau prieš tai, kad pamilti save, tu turi tą raumenį užauginti. Tai labai sunku padaryti, iš tikrųjų. Prisiekiu, tikrai labai sunku. Kad aš pasiekčiau meilę savo, aš turėjau tiek lūžį ir buvo taip sudaužyta tarp gyvenimo, bet aš esu dėkinga dabar suvokus, link ko viskas ėjo. Taip. Ir tai yra nuostabu, tai yra pats nuostabiausias jausmas, kai tu myli save. Kai tu myli save, aš galiu pasakyti, tau visur sekasi. Taip. Tu, blemba, atsidaro durys, tau ateina tokios idėjas į galvą, kad tu neįsivaizduoji, tau atsiveria, ble, viso čakros. Tiesiog tu taip padarai vieną gerą sprendimą, žinai, kaip tai padaryti, kaip link to eiti ir viskas. Ir tau tiesiog plaukia informacija, tu turi tiesiog naudotis tuo. Nes kas gaunasi, kai tu supranti savoką, ne, meilę savo, kodėl tada ir atsidaro vartai, nes kas yra, tu nebematai neigiamą. Tu viską matai teigiamą. Ir tu nebevijai. Ir tu, pavyzdžiui, aš galiu atvirai pasakyti, ir tikrai būna žmonės prieina su neigiamu tą energiją, bet tu negirdi. Nes tavis tas neriboja, tau yra antiek vienodai. Tu šitą žinus, tai man būtent, tiesiog gero ir viskas. Ir po to, o tie vartai atsidaro, todėl, kai tu pradedi mylėti save, tu nebijai savo tikslo. Taip. Nes atrodo, nesvarbu, aš grūsiu, bet vis viena aš eisiu ir viskas. Ir va čia va tas ir yra va, stebuklas. Taip, tik tai reikėjo. Meilė savo, va, prašau. Ne, tik tai reikėjo, bet kaip yra sunku iki to daryti, nes kaip yra sunku daryti iki to taško, kada tu jau žinai, kaip padaryti, kaip pamilti save, kaip gautos patirties, kaip padarytas praktikas, kad tu išsikuoptum tą vidų. Nes ant šiukšlių, jeigu tu bandysi pamilti save, čia yra neįmanoma. Čia, sakau, tas pats, kas neįsišluok mėnesį ir pasižiūrėk, ar ten dar jos tebėra, nes jos tikrai ten bus ir dar bus topovėt, dar daugiau ant visko. Ir tu šluosi dar dvigubai ilgiau viską. Todėl yra labai svarbu pradėti tvarkyti su savim kuo greičiau. Net jeigu žinai. Bet aš manau, ateina kiekvienam savam žmogui laikas suprasti, ne? Jeigu lemta tau suprasti, tu tiesiog turi suprasti, nesvarbu, gal tau ir 60 metų bus, bet žinai, kaip yra. Bet 60 metų bet žinai, kaip pagalvoju, žinai, iki 60 metų, ne, aš norėčiau pagyventi. Aš irgi pasidžiaugti laisvę. Nors galvo gale. Eit, pasakyti savo ribas vyrui, mane tik taip ir taip aš noriu taip ir nebijot, kad tave paliks. Jeigu paliks, tegul eina, Dieve, aš jam sėkmės linkiu, duodu žemėlapį, viskas, bye, duris atrakyti, sudėsiu daiktus, paliks, kur patogu. Saldainį paduosiu, kalkams nebūtų. Proteinų. Ir viskas, ir tu nebelaikai tų šiukšlių, nes tau nebereikia, nes tu žinai, kaip išsikuopti. Jeigu tavęs nevertina, tavęs nemyli, tavęs negerbė, nepriima, tu esi nereikalinga. Ta energija tavo yra švaistoma vėjam, nes nepamirškit, yra toks posakis labai žiauriai geras. Kai moteris labai myli vyrą, vyras dar labiau myli save. O, jo, čia tiesa. Vyras, jo. Kai tu jį myli, kaulų čiulpus mėgim, jis dar labiau myli save, nes čia aš. Nes su energija atiduodi visą save jam. Jam sekasi, pasieina klientai, pasieina geras uždarbis, o kas pas tave eina? Po kelių mėnesių tu pasijauti išgręžtai. Žinai, tu gerą mintį, tave niekada nebuvau girdėjus šitą, žinai, pasakymą. Aš atsimenu, kada ir šiuo metu dar einu pažolininką, nes dėl to, kad aš gydausi su arbatom, nes jau kiek 5 metai eina. Ir man tas, žinai, aš atsimenu, vienu momentu mano biznis taip, žinai, nutilo. Ir aš buvau, kas čia ne taip padariau, supranti, kodėl taip tylu, žinai. Ir savo žolininkų, žinai, skambinu ir sakau, žinok, Ruslanai, pas mane tyla. Padaryk burtą. Ne burtą, o žinai, ką jis pasakė. Tu paskutiniu metu labai atidavai savo sūnui energiją, kad susirastų darbą, žinai. Ir vyras sako, jiems tai sekas, sako jo, nu tai va, išdalinai. Ir dabar, kai tu man pasakė, ir dabar atsimenu va tą jo pasakymą ir buvau, kaip taip gali būti, o tai kur aš tada? Jo, nes tu atiduodi visą save, tu
transformuoji tą Eik tu energiją, sau. iš savęs atiduodi tam vyrui, nes moters energija yra viskas. Aš sakau, kaip ir prieš tai sakiau, iš moters energijos viskas yra padaryta. Ar mes išgirdom ačiū? Ar aš išgirdau ačiū? Ne, nes tai buvo, taigi čia taip jau yra. Niekas nesupranta tokių dalykų. Ypatingai vyrai šiuo metu jie Aš nevertina, net. pasakyčiau, šeimos žydinys ir yra moteris. Taip. Nes jeigu jinai laiminga, tai iš tikrųjų ir Taip. visa šeima yra Ir laiminga. tarakonai. Net ir gyvūniukai jo. Tarakonai laimingi laukti, dėl kad kai moteriška energija sklinda, mes sklindam kaip koks virusas, blogiau nei COVID. Moteriška. Mes Čia jau gerą palyginimą O, darai. čia taip stipriai. Dažnai priešas. Bet čia mes iš gerumo. Taip. Bet jeigu tu mane išduosi, jeigu tu mane sutraškysi, jeigu tu manęs neįvertinsi, jeigu tu mane žeminsi ir negerbsi, ta moteriška energija transformuojasi į tą blogą energiją. Į pyktį jau. Ir tas pyktis, kas tada būna? Prasideda ir kerštas, kuo tik ten ne. Tada jau būna viskas. Moteris gali pastatyti, Bet ją ir gali sugriauti sugriauti, labai jo. greitai. Pabandyk tik pajuokauti su mumis. Ir va tas yra, mes esame antiek galingos, antiek svarbios šitam pasaulyje ir šitoj žemėje, bet mes esame nustumtos į šalį. Tai yra stereotipai, tai yra, pažiūrėjau, aš kaip ir sakyčiau, žinai, jeigu atvirai, tai yra įstatymai, ne, tai yra tiesiog, žinai, kaip sakoma, yra sugriautas žmonių tikėjimas ir viskas. Ir, pažiūrėjau, yra tam tikri stereotipai. Ir kiek aš atsimenu jau nuo vaikystės, lygiosios teisės. Ir kai man tai vyras pasako lygiosios teisės, aš iš to puoduko noriu jam į galvą duoti. Ne tik iš puoduko, aš šuku tai koja. 4 Kokias lygiosios teisės. Bet yra ir moterų. Taip. Tipo, pem ant pem. Nori pem ant pem. Pizdik, eik, susiras, kas sutiks tam pem ant pem. Ir, pavyzdžiui, bet yra ir moterų. Bet pem ant pem, tai daug tu man tada savo algą irgi pem ant pem. Ne tai, kad pem ant pem, tada ir tu tvarkais. Taip, jeigu pem ant, tai aš tą turiu taip, irgi jo. mintis. Tada viskas kartu. Nes visi 50-50 tu mokeris moka, Taip. sakykime, ne, bet Bet tada tu viskas. tvarkykis, gamintis, tada jo. Tvarkyks viską, ką reikia namuose, kad nereiktų ten skambinti kažkam Bet, meistrui. bet pavyzdžiui, aš esu girdėjusi ir iš moterų pusės, ne, lygiasias teisės. Ne, aš nesuprantu, vat, vieno Aš dalyko, sumokėsiu pusę kaip sumos. biologiškai moteris ir vyras gali būti lygus, Bet nu neįmanoma. niekaip. Nes kur moteris yra, kur vyras, yra tam tikri, pavyzdžiui, dalykai, kur mano jėga net nepakelia visiškai. Ir yra tam tikri dalykai, pavyzdžiui, kaip smegenys dirba pas vyrą, matematiniai visokie dalykai. Taip, jie stipresni ant Jo, tokių tai dalykų, jie yra jo. racionalūs, jie nesivadovauja jausmais, yra daug šaltesni. Mes jausmai. Mes jausmingos, jie eina pagal formulės, pagal tas, jie yra šiaip iš tikrųjų būtų tikrai nuostabus padarai. Aš vis Šiaip būtų, bet jie nėra, nes jie nenori. Nes dabar pažiūrėk, man iš tikrųjų yra žiauru, kai vyras sako, kad moteris turi paskui bėgioti, kai jis sako, tu man turi rašyti ir kvies mane į pasimatymą, kai ilgainiui mes toj pavirs vyrai, princesės su suknelė, iš tikrųjų, nes dabar jie nori, kad tu lakstytum paskui, tu rodytum dėmesį. Bet jeigu paėmus, jeigu atvirai, ne, jeigu, pavyzdžiui, dabar šiais laikais, kai žiūrėt, bet ir moteris tą padarė. Iš tikrųjų, moteris davedė iki tokio lygio, kad jinai kelnes susidėjo ir, žinai, va, aš esu Nes moteris neturėjo kitos išeities. Bet aš, kaip ir sakau, mums davė galimybę eiti mokytis, mums davė galimybę pastovėti už save, mums davė galimybę pastovėti už vaikus, mums davė galimybę atsikovoti, sakykime, turtus. Bet va tame ir sužaidė visi. Nes tipo, va, tu gali, reiškiasi ir viskas. Dabar netgi esu šiandien, va, iki šiandien, žinai, žiūrėjau, ką mes kalbėsim, žinai. Ir aš tokį tekstą perskaičiau, žinai. Ten kažkoks ten pasimatymas, kas ten buvo, žinai. Ir vyras moterį paliko, nes jinai namą neturi. Wow! Ir žinai, ateina laikais. Pareiks nes pankolo neturi. Eik, nes jeigu tu neturi namą, vyras tu jam nebus. Tu zdoj, ant kokią lygą eina. Nes moteris perėmė visišką kontrolę dabar. Tai taip išeina. Ar nenuostabu, kad aš esu singlas visą laiką beveik. Arba sakysiu, apsiženiu už save. Mes.
Tai va, labai fainė, ne? Sakykime, taip iš tikrųjų pamąstant ir pagalvojęs yra iš tikrųjų kaip ir eilinį kartą, ką palysi, pasižiūrėk į save, atsižvelk į save. Tu turi mylėti tik tai save, neegoistiškai, nes yra du skirtingi dalykai. Taip, čia faktas. Nes meilė savo yra, jinai be galo yra graži. Ir neegoistiška. Visiškai nieko. Mes pakalbėsim kitose podcastuose apie visus tos kitus dalykus, kas kaip neegoistiška ta meilė, ar kaip tu gauni iš vyro tą meilę. Ir kaip tavo moteris transformuoja tą meilę jau pusę, ten bus kiti dalykai, nes čia jau mes nebeįsiplėsim, nes mes taip šnekam, taip gan normaliai. Jau pirmas podcastas, bet čia ir gerai eina. Jis yra laikas, tą laiką žiūri, Aš irgi, aš tikiuosi, kad mes šis padarėm puikiai įžangą, darom suprasti, apie ką bus tas podcastas, apie ką mes norim su jumis kalbėti, yra praktiškai apie viską. Bus ir svečių, bus visko. Bus ir grupių, bus svečių, bus ir mūsų bus ir mūsų kitokių šeimų. Tai neapsiribos. Nebijoti savęs. Tai neapsiribos tik tais pokalbių prie mano sėdėje ant žemės. Labai jaukiai, iš tikrųjų, man labai patiko, aš labai mėgaujuosi. Yra žvakių, bet bijom čia dėti, nes Irma sakė, užsidegs ir bus... Aš tai būtų geriausias podcastas. Gal padarom? Ne, bet man sofa labai graži, man labai gaila šitą sofą, tai nedarysiu. Mes aš mėgaujuosi, aš tikiuosi, kad mes teisingai ištransliavom visą informaciją apie save. Tai buvo mūsų pirmas podcastas. Mes daug ko nepasakėm ir daug ko pasakyti nebauskit, nekeikit. Mes pasakysim kitom temom. Jūs galite užduoti mums temas taip pat, like, subscribe. Svarbiausia, būtų labai didelis palaikymas, jeigu pasidalinsit, jeigu širdutį uždėkit, komentarų uždėkit, klausimus užduokit, nes mums bus lengviau daugiau apie tai kalbėti. Ir kalbėti, ir ko jūs norite, nes mes einam dėl jūsų, mes nedarom dėl savęs. Ne tik ir dėl savęs mes darome dėl jūsų, nes tas mūsų išėjimas, ne pirmas, tai yra mūsų stiprybė. Nes mes pačius to norėjome. Valada, jie nežino, kas jų laukia. Jūs nežinot, kas jūsų laukia. Bet esmė, kad man nereikia įsikalbėti viešumą, aš tiesiog noriu visoms parodyti, kad mes galim. Ir mums reikia tokio podcast'o šitam pasauliu apie moteris, apie mūsų energiją, apie mus, pagaliau apie mus, ne apie kažką. Ne apie vyrus, atsiprašau, ne apie milijonierius, ne apie bitcoin, ar apie ligas, ar apie skyrybas. Ne, mums reikia grinai tikrą apie moteris, kokias mes esame, be kaukių. Mes šiandieną palėtėm daug temų, bet mes neatviram apie tas kaukės, kokias mes nešiojam. Mes labai daug ko neaptarėm, bet mes tikrai tai padarysim kitose mūsų podcastuose. Taip. Ne? Ką, ačiū labai ir iki greito. Ačiū, buvo labai malonu.